Aleliuja. Labas vakaras. Pakilkime, šlovinsime mūsų viešpatį. Pakelkite balsus. Pakelkite balsus aukštai, Dievo išpirkti vaikai. Tėvui sūnui atpirkėjui, šventai dvasiai užtarėjai, jūs priklausot amžinai. Pakelkite balsus aukštai, Dievo išpirkti vaikai. Tėvui sūnui atpirkėjui, šventai dvasiai užtarėjai, jūs priklausot amžinai. Pakelk rankas, atmerk akis, tegu prieš viešpatį atsiveria širdis. Smagiai giedok ir rankom plok, ir savo širdį šiandien Jėzui atiduok. Pakelkite balsus aukštai, Dievo išpirkti vaikai. Tėvų sūnui atpirkėjai, šventai dvasiai užtarėjai, jūs priklausot amžinai. Pakelkite balsus aukštai, Dievo išpirkti vaikai. Tėvų sūnui atpirkėjai, šventai dvasiai užtarėjai, jūs priklausot amžinai. Pakelk rankas, atmerk akis, tegu prieš viešpatį atsiveria širdis. Tėvų sūnui atpirkėjai, šventai dvasiai užtarėjai, jūs priklausot amžinai. Pakelkite balsus aukštai, Dievo išpirkti vaikai. Tėvų sūnui atpirkėjai, šventai dvasiai užtarėjai, jūs priklausot amžinai. Tėvų sūnui atpirkėjai, šventai dvasiai užtarėjai, jūs priklausot amžinai. Tėvų sūnui atpirkėjai, šventai dvasiai užtarėjai, jūs priklausot amžinai. Kad girtumėm tave, Dieve. Jis vezan byl v temnice zla, но Иисус свобода моя. Брошен забыть, но ты нашел меня. О, Иисус, свобода моя. Кровь Христа очистила меня. Я свободен от греха. Буду петь и славить Тебя, о Иисус, свобода моя. Я связан был. Связан был в темнице зла, но Иисус, свобода моя. Брошен забыт, но ты нашел меня, о Иисус, свобода моя. Кровь Христа очистила меня. Я свободен от греха. Буду петь и славить Тебя, о Иисус, свобода моя. Кровь Христа очистила меня. Я свободен от греха.
Господи, Тебя мы будем во веки славить, нас шловенцем Тебя, Дева. Буду славить имя Бога моего в песне и буду превозносить Его славословие, славословие. Я буду славить имя Бога моего в песне и буду превозносить Его. Слава слови, я буду славить, я буду славить имя Бога моего песни, и буду превозносить Его, слава слови, слава слови, я буду славить имя Бога моего песни. Превозносить Его славословий, славословий. Да наполнятся уста мои хвалою, дабы воспевать всякий день великолепие Твое. Да наполнятся уста мои хвалою, дабы воспевать всякий день великолепие Твое. Да наполнятся, да наполнятся уста мои хвалою, дабы воспевать всякий день великолепие Твое. Да наполнятся уста мои хвалою, дабы воспевать всякий день великолепие Твое. Я буду славить имя Бога моего песни, буду превозносить Его славословий, славословий. Я буду славить имя Бога моего песни, и буду превозносить Его славословий, славословий. Да наполнятся уста мои хвалою, дабы воспевать всякий день великолепие Твое. Да наполнятся уста мои хвалою, дабы воспевать всякий день великолепие Твое. Да наполнятся уста мои хвалою, дабы воспевать всякий день великолепие Твое. Да наполнятся уста мои хвалою, дабы воспевать всякий день великолепие Твое, великолепие Твое, великолепие Твое. Аллилуйя.
stiprybę pasiliksiu manimi. Teik meilę, stiprybę pasiliksiu manimi. Per visas, visas dienas. Teik meilę, prieš savo malonę. Garbinu tave visom jėgom, tu viešpats esi. Garbinu tave, visom jėgom.
esi. Viešpats esi. Viešpats esi. Ištik
žodžių, kryžių mylios pagalba amžina, ištikimybė, tu nuostabia jėga, kiti mane, nuostabia jėga, tu nuostabia jėga, kiti mane. Kasdienė
Jis mūsų duonos duok mums šiandien. Ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleiski mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Nes tavo karalystė, nes tavo jėga, nes tavo šlovė. Sūnaus karalystė. Kada tu gyveni šitoj žemėj be viešpatės, be Dievo širdy, tu esi tamsos karalystėj. Nes taip sako raštas, kad šitas pasaulis yra velnio pavergtas. Šitas pasaulis yra tamsos apgaubtas. Bet kai Jėzus ateina į mano širdį, Jėzus ištraukė mane iš tamsos. Tiliau biškį mikrofoną padarykit. Jis ištraukė mus iš tamsos valdžios, iš tamsos karalystės į savo sūnaus karalystę. O kas yra Dievo karalystė mūsų širdy? Teisumas, ramybė ir džiaugsmas šventojojo dvasia. Kada tu kada Dievas tave perkelia iš tamsos karalystės, vietoj nerimo ateina kas? Ramybė. Vietoj kaltės jausmo, kaltės naštos ateina teisumas. Vietoj liūdesio, kurį atneša nuodėmė ir tamsa, ateina kas?
džiaugsmas. Aleliuja. Ramybė ir džiaugsme gėdam. Aleliuja. Ramybė ir džiaugsme šlovinam tave. Teisumas, ramybė ir džiaugsmas, tai Dievo karalystė. Ramybė. Ramybė ir džiaugsme šlovinam tave. Tave. Teisumas, ramybė ir džiaugsmas, tai Dievo karalystė. Ramybė. Ramybė ir džiaugsme šlovinam tave. Tave. Teisumas, ramybė ir džiaugsmas, tai Dievo karalystė. Ramybė. Ramybė ir džiaugsme. Aleluja, Dieve. Šlovinam tave. Pripildyk savo ramybę mus. Teisumas, ramybė ir džiaugsmas, tai Dievo karalystė. Mūsų širdį šlovina tave. Mūsų širdį šlovina tave. Mūsų širdį šlovina tave. Jėzau, tu karalius. Mūsų širdį šlovina tave. Mūsų širdį šlovina tave. Mūsų širdį šlovina tave. Jėzau, tu karalius. Mūsų širdį šlovina tave. Mūsų širdį šlovina tave. Mūsų širdį šlovina tave. Jėzau, tu karalius, mūsų širdį šlovina tave. Mūsų širdį šlovina tave. Mūsų širdį šlovina tave. Jėzau, tu karalius, ramybė ir džiaugsme šlovinam tave. Tu gyvas. Teisumas, ramybė ir džiaugsmas, tai Dievo karalystė. Ramybė ir džiaugsme, džiaugsme, šlovinam tave, džiaugsme. Teisumas, ramybė ir džiaugsmas, tai Dievo karalystė. Mūsų širdį šlovina tave, mūsų širdį šlovina tave, mūsų širdį šlovina tave. Jėzau, tu karalius, mūsų širdį šlovina tave. Mūsų širdį šlovina tave. Mūsų širdį šlovina tave. Jėzau, tu karalius, mūsų širdį šlovina tave. Mūsų širdį šlovina tave. Mūsų širdį šlovina tave. Jėzau, tu karalius, mūsų širdį šlovina tave. Mūsų širdį šlovina tave. Mūsų širdį šlovina tave. Jėzau, tu karalius. Jėzau, tu karalius. Jėzau, tu karalius. Jėzau, tu karalius. O Jėzau, tu esi karalių karalius. O tu viešpačių viešpats. O mūsų širdį šlovina tave. Mūsų širdis garbina tave. Mūsų širdis aukština tave. Aleluja, labara, baraba, solo, bado, bada, badėgė. Umara, marasa, labara, basė, bado, borobo. Mūsų širdis šlovina tave. Mūsų širdis aukština tave. O mūsų širdis garbina tave. O mes garbinam tave šį vakarą, šlovina tave. Gyrime tavo vardą, aukštiname tave. O mes šlovinam tave, o mes aukštinam tave. Tu vertas, kad mes šlovintume tave. Tu vertas, kad mes garbintumėme tave. Tu vertas, kad mes aukštintumėme tave. Aleluja. O, aleluja. Ar jums patinka šlovint viešpatį? Kam iš jūsų patinka šlovint viešpatį? Kaip gera šlovint Dievą. Kaip gerai gyventi šitam pasaulyje, tamsiam, ir turėti santykį su Dievu. Ir žinoti, kad Dievas yra už tave, kad Jisai tau visada padės.
Ar tu žinai, kad Dievas visada pasiruošęs tau padėti? Jėzus sakė savo mokiniams, sako, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Įsivaizduok, tu turi tikrą gyvenimą, nes tu turi Jėzų. Tu pažįsti tiesą, tu gali pažinti tiesą. Evangelijos šviesa yra tiesa, Jėzus yra tiesa. Tu gali pažinti tiesą. Tu žinai, kad tu esi teisingam keli, kada tu seki paskui Jėzų. Ar nevertas esi šlovės? Ir tu žinai, kad tavo nuodėmės atleistos. Kad tu esi perkeltas iš tamsos valdžios į Dievo karalystę. Tu esi Dievo vaikas. Nes tu pasakei, Dieve, ateik į mano gyvenimą. Atleisk mano nuodėmės. Būk mano viešpats. Tu patikėjai, kad Jėzus mirė už tavo nuodėmės. Tu patikėjai, kad Jėzus mirė už tavo nuodėmes ir pasakėjai, aš nuodėmingas, Dieve, atleisk man mano nuodėmes. Aš noriu būti perkeltas iš tamsos į šviesą. Ir šiandien tu esi Dievo karalystės pilietis. Šiandien tavo viduje ramybė, teisumas ir džiaugsmas. Kas iš jūsų turi tą ramybę ir džiaugsmą ir teisumą? O kas iš jūsų neturi ramybės? Tu neturi tos ramybės, to džiaugsmo, teisumo. Tu negali pasakyti, mano nuodėmės atleistos ir aš džiaugiuosi. Ar yra čia tokių žmonių? Ir mes šiandien pačioj pabaigoje galėsime melstis už tos žmonės, kurie kažkokiu būdu sugebėjo prarasti ramybę, džiaugsmą ir teisumą. Mes melsime už jūs. Nes gyvenimas, mūsų gyvenimas vyksta mūsų viduj. Aplinkui kartais gali būti viskas tvarkoj. Tu gali išeiti į gražų miestą. Susitikti su gražiai žmonėm. Sėdėti restorane, valgyti labai skanų maistą. Bet jeigu tavo viduje nėra ramybės, kurie ateina iš Dievo. Jeigu tavo viduje nėra vilties, džiaugsmo. Tu esi nelaimingas žmogus. Ar tiesa? Tu esi vienišas. Bet kada Jėzus ateina į tavo širdį, Jis pripildo tave šito džiaugsmo ir teisumo. Ir todėl Dievas keičia šiandien žmonių gyvenimus. Nes staiga žmogus buvo nuodėmingas. Jis kažką gėrė, kažką vartojo. Jisai kažkaip keistai elgėsi. Bet Jėzus atėjo jo širdį. Ir atnešė ramybę jo širdį. Atnešė džiaugsmą. Kaltės jausmas išėjo. Ir todėl gyvenimas ir elgesys tokio žmogaus pasikeitė. Žmogaus vidus pasikeičia, kada Jėzus ateina. Mes sakom, kaip jauriai elgesi va tas žmogus, arba kaip keistai elgesi tas žmogus. Mes kartais taip kalbam, taip? Kaip jauriai ir keistai elgesi va tas žmogus. Kodėl? Nes jam blogai viduj. Jis neturi ramybės. Kaip jis gali taip daryti? Kaip jis gali taip elgtis? Kodėl jis taip elgiasi? Jį kažkas kankina. Pas jį neteisingas mąstymas, kuris turi būti atnaujintas, ką? Dievo žodžiu, Biblija. Jis nesupranta daug dalykų. Jis neturi savo širdį ramybės, džiaugsmo, teisumo, užtikrintumo. Jis nemoka atleisti, jis nemoka gyventi. Ir tokio žmogaus elgesys yra labai keistas. Ir mes kartais žiūrim į tokius žmonės ir pykstam ant jų. Bet mes turim jam padėti. Kada Jėzus ateis į tavo širdį, tu pasidarysi žmogus normalus. Sveiko proto, dvasia ant tavęs ateis. Pas tave bus šviesus mąstymas, pas tave bus teisumas, ramybė. Baimė pasitrauks, kalties jausmas pasitrauks. Ateis ramybė, džiaugsmas, teisumas. Tu būsi pilnas vilties. Ar tai nenuostabu? Ir tau nereikia jokių ten, žinai, skaityti knygų, psichologijų, kažkaip kažkokio užsiminėti, kažkokio autotreningų ar kažką, aš neįsivaizduoju, kažkokias psichologinės knygas skaityti. Tiesiog Jėzus ateina į tavo širdį ir atleidžia tavo nuodėmes. Ir staiga nerimas dingsta ir ateina ramybė ir džiaugsmas. Aleliuja. Nevilties dvasia pasitraukia. Staiga skausmas kažkur išeina, nuoskaudos išeina. Tu staiga pradedi kitaip žiūrėti į pasaulį. Tu atleidi žmonėm, myli žmonės. Tu paprasčiau pradedi į viską žiūrėti, nes Jėzus taip moko. Būkit paprasti blogiui, išmintingi gėriui.
staiga tu pasidarai toks išmintingas, kad daryt kažką gero. Ir taip paprastai žiūri į blogį, kažkas blogo atsitiko, o tu sakai, aš paprastai žiūriu, aleliuja. Ir tada tu pasidarai tiesiog stiprus, normalus, sveikas žmogus, pilnas džiaugsmo, ramybė, teisumo. A jeigu dar tu pastovė šlovinį Dievą, tai tu aplamai vaikštai Dievo šloviai. O jeigu dar pradėt toliau kalbėti, tai aplamai labai gera su viešpačiu gyventi. Atsisuk į savo kaimyną ir pasakyk, su viešpačiu yra gerai gyventi. Gyvenk su viešpačiu. Būk su viešpačiu. Sakyk, viešpatė, tai ateina tavo karalystė, kaip viešpas mokė, į mano širdį. Visada ieškok jo karalystės, kad visada ta ramybė būtų. Kad, nes už tai reikia kovoti. Kažkokie kiti dalykai tave kėsinasi. Ane? Kėsinasi nerimas, liūdesis kėsinasi. Nusivylimas, kažkokie dalykai nori ateiti. Bet kada tu garbini Jėzų, kada tu tiki Juo, šitiem dalykam yra uždarytas kelias į tavo širdį. Ir todėl tau nereikia raminamųjų gert, tau nereikia alkoholio gert, tau nereikia nieko bijot. Tu tiesiog normalus ir sveikas ir laimingas žmogus. Amen. Net apie tai galima būtų parašyti knygą. Tai va, ir noriu pakviesti dabar Jolantą, šiandien dalinsis žodžiu. Labas vakaras. Aš biškiai tokią įžangą padarysiu. Man kažkaip, nežinau, Andrėjus, kai išeina čia žodžių dalintis, tai jam atrodo, viskas taip paprastai. Man tik kiekvieną kartą, aš nežinau, iššūkis didžiausias. Ir tas iššūkis, nu, taip norisi kalbėti tai, kad Dievas nori, kad iš Dievo neiš kažkaip ne pačiam sigalvoti. Nu, man žodžio mučėnėje. Ir aš norėjau dalintis ir kalbėti apie šventąją dvasę taip, nu, tokiu biškį, kitokių kampų, kaip man yra ant širdies. Tada aš per encounterį nutariau, nu ne, jau čia pernelyg ambicinga apie tai kalbėti nekalbėsiu. Bet kai Andžela liūdėjo po encounterio savo liūdimą, aš tikrai supratau, kad aš kalbėsiu apie šventąją dvasę. Tai jo, tai taigi, pasikalbėsim šią apie tą asmenybę, apie tą Dievą, apie kurį gal mes taip biškį mažiau kalbam, biškį mažiau skiriam dėmesio, o iš tikrųjų, kuris, nu, kuris viską padaro. Ir mano toks metodas, kai aš nežinau, nuo ko pradėti, tai aš pradedu nuo pradžių. Tai pradžios knyga, pirmas skyrius. Pradžios knyga, pirmas skyrius, pirmą eilutę. Pradžioje Dievas sutvėrė dangų ir žemę. Žemė buvo be pavidalo ir tuščia. Tamsa gaubė gelmes ir Dievo dvasia sklandė virš vandenų. Ir Jimmy Swaggartas taip aiškina, kad Dievas iš tikrųjų iš karto tas žemės tuščios nesukūrė. Žemė buvo visai kitokia. Bet įvyko kataklizmas ir žemė pasikeitė, o tas kataklizmas įvyko dėl to, kad Liuciferis sukilo prieš Dievą. Ir tada žemė tapo tuščia. Ir aš taip skaitau, galvo Dieve mano, nu čiagi kaip su mano gyvenimu. Ir galvo Dievas, aš tikrai tikiu, kai jis įkūrė mane mano mamos iššiose, tai aš tikrai buvau ten geresnė, negu kad aš paskui tapau. Kai aš tapau, vat, gyvendama savo gyvenimą. Ir kuo labiau aš priešinausi Dievui, kuo aš labiau sukildavau prieš jį, kaip Liuciferis, tuo labiau ir daugiau tos tuštumos ir tamsos ateidavo į mano gyvenimą. Šiaip žiūrint į tą gyvenimą, tai kaip ir nelabai ten matėsi. Bet aš tai žinau, kad ta tuštuma buvo, nes aš žinau, ką aš jaučiau. Ir kodėl aš taip pradedu nuo pradžios? Nes, žinot, buvo tas kažkas, kuris dar ilgą laiką, man, nu, tarsi, prieš ilgus metus, man ateinant pas Dievą, man ateinant į bažnyčią, ar, man sakant, atgailos maldą, ar susitikus su Jėzum, su Tėvu, tas kažkas pradėjo veikti mano gyvenime.
Čia rašo vat antroji lūtėj. Ir Dievo dvasia sklandė virš vandenų. Kai kažkur atsiranda Dievo dvasia ir jinai pradeda veikti, jinai pradeda judėti, ten prasideda prabudimas, ten ateina gyvenimas. Ir Dievo dvasia pradėjo dirbti su mano širdim. Aš dar nežinojau Dievo. Bet jinai jau pradėjo... Žinot, aš jau taip gabaliukais vis ten kažkaip paliūdydavau. Aš vis buvau tikra, kai aš atėjau pas Dievą, nu, arba ne, kol aš atėjau pas Dievą, kad visi tie mano va, tie nuopelnai iki ateimo, iki, tarkim, atgalos maldos, nu, tai jau čia buvo grinai mano valia. Ir aš iš vis tokia kieta moteris, kad aš sugebėjau su visko susitvarkyti. Bet kai aš atėjau pas Dievą, jis man pradėjo rodyti, kad, nu, ne, atsiprašau, bet čia aš. Ai, nu, gerai, Dieve, tada ten buvai tu. Bet tada, atsiprašau, bet tada irgi buvo aš. Tai va, aš biški taip. Kai atėjo tokia diena, atvakar mano, mes išvažiavom pasivažinėti ir Jolanta turėjo jaunimkiai dalintis apie kritimą į nuodėmę ir ne apie Dovydą pasakoja. Ir aš taip klausiausi, gal, nu ką apie Dovydą galėtume apie mane papasakoti, būtų ta pati istorija. Kad vieną nuodėmę padarai, dar kažkaip jautiesi blogai. Dar tave sąžinę kaltina, bet paskui jau kažkaip ko toliau, to lengviau. Nes vis mažiau jauti, širdis sukietėja. Gal ir jauti, kad Dievas yra, bet vaidini, kad nežinai. Ir va taip kažkaip savo bandai gyventi. Ir ateina ir pradeda su tavim Dievas dirbti. Ir staigiai atėjo mano širdį toks noras, kad nu, reikia atgailauti. Bet čia aš tikrai buvo gal metų 10 iki mano įtikėjimo. Gal dar aš negaliu, dabar aš negaliu nuspėti, negaliu suprasti, kada tai prasidėjo. Ir kur mes bėgam? Nu, mes bėgam į visuotinę bažnyčią, taip. Mes bėgam į kokių daug, į katalikų bažnyčią. Ir aš nulėkiau į Jeruzalę. Ir taip, man, nu čia buvo, žinokit, žygis iš tikrųjų. Čia nebuvo lengva eit pas kunigą. Iš vis man atrodė, kad čia kurioje nesąmonė. Bet aš taip norėjau to apsivalymo, kad aš gerai, tegu būna kunigas. Na, pas kunigą ir aš jau taip jau ten jam viską išpažinau. Nu ir jisai man ten kažką pasakė. Viską, ką iš to, ką jisai man pasakė, supratau, kad man reikia prie Marijos. Tai, nu šiaip, taip susiradau aš tą Mariją, atsistojau prie jos. Gal nusigi man sakė kažką sakyt, o aš nežinau. Aš tu maldaknikius savi nenešiojau. Nu nežinau, ką sakyt. Nu, ir žinokit, man buvo toks nusivylimas, nes aš tiek daug pastangų įdėjau, kad nuvažiuoti, kad pasakyti, nesuprasi kam. Ir stoviu aš prie tos Marijos ir visiškai nusivylimė, nes aš supratau, kokia purvina atėjau, tokia purvina išeinu. Ir čia mano buvo toks pirmas bandymas. Neatsimenu tų visų, kaip ten Dievas su manim veikia, bet antras toks dalykas, kurį aš labai prisimenu, tai kai tėtis mirė ir... Ir žinot, tos visos mūsų tradicijos, kai tu ten eini iš pažinties, tada ten duonos laužimas tas kitoks tas. Ir, bet aš tos artimo žmogaus, vat mirties akivaizdu, aš taip norėjau viską padaryti nuoširdžiai, kad tai būtų ne šiaip atgaila ten, oi, nuėjau ten, kaip aš vaikystėje eidavau, aš mamos neklausau ten. Bet aš norėjau nu, tikrai kažkokio tikros atgailos ir aš nuėjau pas tą kunigą, ačiū Dievui. Buvo jaunas, toks progresyvus, toks tikrai, mes labai gerai su juo pakalbėjom ir jisai man, nu tikrai, va tai buvo atgaila ir žinojo, kad ėjo atleidimas, viskas, aš jaučiausi švari ir kažkaip, nu, žiūrėjau, apsivaliau. Ir va, eilė metų, paskui ten buvo, kad sėdžiu, aš atsimenu mašiną, aš rūkiau labai, gal metų 20 ir... Ir sėdžiu toj mašinoj savo, prie savo kelių cigarečių ir galvoju, kaip taip atsitiko, kad aš pradėjau rūkyti. Aš niekad nemėgau to. Aš kažkada referatus ruošdavau apie rūkymo žalą, apie ten istorinius dalykus, kaip ten. Ir vat man tokia mintis ateina, kad aš taip noriu laisvės. Aš pradėjau įsivaizduoti, kaip tie žmonės, kurie priekiauja tom cigaretėm, ir dabar Maldyvose galvoju savo pilvą degina, o aš čia kaip ta vergiai zauras, kažkokia nesąmonė. Ir aš atsimenu, bet... Nu, atsimenu, va, kad aš taip noriu būti laisva, aš tiesiog viskas, aš daugiau nerūkysiu, nes čia, nu, tikrai, aš noriu tos laisvės, aš tikrai kažką, nebūsiu, va, kažkieno ten pasipilnėjimu to priežastimi. Ir nu, žodžiu, aš nuo tos dienos nerūkiau, aš dar savo sugalvojau tokį metodą, aišku, jūs krikščionis, jums nereikia, kad galvoju, nu, man tikrai norėsis,
Ašgi tada Dievo nepažinojau, žinokit. Aš suprantu dabar, kad šventoji dvasia man įkvėpė, bet aš nepažinojau. Ir aš susigalvojau tokį metodą, kad kai tik aš pagalvosiu apie tai, kad man norisi rūkyti, aš tada įsivaizduosiu, kaip mane pykina. Nu, žodžiu, visą ten technologiją ir aš taip ją naudojusi ir aš niekad nerūkiau. Po tos dienos. Paskui ten buvo, kad aš atsisakiau iš viso alkoholio, aš net giros atsisakiau. Nu, va tokie procesai vyko. Aš atsimenu, net susirinkimuose, va, mes ten susivažiuodavo finansų tokie mitingai buvo po Baltijoje. Ir aš daulindavausi, kad va ir tuo atsisakiau, visi mane žiūrėjo. Aš pati į save žiūrėjau, aš negalėjau suprasti, kas vyksta. Kad, nu, va, nei iš šio, nei iš to. Bet aišku, nu, supraskite, bet aš galvoju, kad tai aš. Ir visiems sakiau, nežinau, kam jūs tas knygas skaitot apie, kaip mes tai rūkite, aš vat, jums galiu pasakyti. Nu, jiems nepavykdavo. Tai va, dėl ko aš viską pasakau, kad man šventoji dvasia apreiškė ir parodė, kad visą tą laiką, kol aš nepažinojau Dievo, nepažinojau jos, jinai dirbo, jinai buvo šalia ir jinai dirbo su mano širdim. Ir va čia vienas iš tų... Iš tų brožų, nežinau, kaip pasakyti, savybių šventosios dvasios. Jeigu nebūtų jos, aš neteičiau nei pas Dievą, nei pas Jėzų, nei suprašiau kažką. Kad jinai mus veda, kad be šventosios dvasios prisilietimų prie mūsų širdies, kol neteina ta atgaila, kol nepamatai to savo nuodėmės, nieko nebus, tu neteisi pas Dievą. Ir man, vat, šalia to, vat, aš taip dėkinga, Dievas parodė, vat, kai jisai buvo, kad kaip jisai mane vedė, aš tikiu, kad jisai dar daugiau dalykų parodys, kai aš dar ko nors bandysiu pasigirti prieš jį. Ja, bet man buvo dar vienas apraiškimas, kad kai aš dabar suprantu, kai aš meldžiuosi už žmonės, Dievas iš karto pradeda veikti, bet aš suprantu, kad tai yra procesas. Ir taip, aš man atrodo, Heiginas ar kas rašė, aš taip skaičiau knygą, galvo šakės, jisai rašo, kad aš meldžiausi savaitį laiko už savo giminaitį, jisai neįtikėjo, jisai niekaip neįtikėjo ir jisai teina pas Dievą, sako, Dieve, aš savaitį laiko už jį meldžiuosi, jisai dar su tuim nesusitaikė. Guvo, nieko savo apnaglėl, savaitį jisai meldžiasi, o tai realis, aš jau čia 2 metai meldžiuosi. Jo, bet aš supratau, kad tai yra procesas ir kad kai tu meldiesi už žmogų, šventoji dvasia pradeda su juo dirbti. Bet tu stebėk tiesiog, nes tu tikrai pamatysi mažiukus dalykus tame žmoguje, kad kažkokie pokyčiai vyksta. Po truputį, ir žinokit, ir mane tai įkvėpė, ir aš pradėjau stebėti. Ir tikrai Dievas rodo, ir tikrai tai matosi. Aš nežinau, kada jau tas ateimas jau vyks, bet vat, Dievas rodo, ir kad mums visiems čia būtų padrasinimas, kad jeigu mes meldžiamės, pasimeldė ir reik stebėk, kas su to žmogum, nes pamatysi, kad jisai jau daro pirmus žingsnius Dievo link. Ir taip prisilietė šventoji dvasia prie mano gyvenimo ir atėjo ir mano gyvenimo prabudimas ir atėjo mano šeima. Ir atvedė šventoji dvasia mane pas Jėzų ir pas Tėvą, mano šeimą atvedė. Bet ką aš dar suprantu, kad... Bet žinokit, iš karto aš nesupratau to irgi. Aš pasikrikštėjau, kaip ir kirbi ir visi. Tada buvo šventosios dvasios krikštas. Ir aš jo labai norėjau, ir jisai vyko, bet aš nekalbėjau kitom kalbom. Nu, niekaip. Visi kalba aplinkui, visiose kalba, o aš ne. Ir tada aš tokią protesto akciją lovoje dariau pas save kambarį. Pasiklausiau Dereko Princo pamokslą, kad šventosios dvasios krikštas tai yra antspaudas, kad tu priklausai Dievo, gal taip, aš neužanspauduota, jinai užanspauduota, tas užanspauduotas, o aš neužanspauduota. Nu ir aš sakiau, Dieve, arba tu mane va čia užanspauduok, arba iš vis to iš tos lovos nesikelsi. Aš dariau viską, kad Rikos princas aiškiu. Nu, aš ten ir atseit gėriau ten, nu viską dariau, aš čia pradėjau kalbėti, ačiū Dievo. Ir, žinokit, ir man atrodė, nu ir viskas. Ir aš gavau šventosios dvasios krikštą. Ir aš meldžiuosi kalbom, ir viskas, aš jau viską turiu, ir viską, ką reikia, darau. Bet žinot, yra ta rašto vieta, atsiverskim, mes ją girdim kiekvieną sekmadienį, kiekvieną trečiadienį, 2 Korintiečiams 13:13. Jūs sveikina visi šventienę, viešpaties Jėzus Kristaus malonė,
Tėvo meilė ir šventosios dvasios bendravimas te būna su mumis visais. Ne iš karto aš tai supratau. Bet kažkaip pabiškė man Dievas pradėjo sakyti, nu gerai, tai kaip ten su to šventosios dvasios bendravimu? Nu taip, tu meldiesi kalbom, viskas gerai. O kaip tas bendravimas? Ar yra tas bendravimas, kurio taip reikia? Ir kažkaip man pradėjo atrodyti, kad, nu ne visai, kad šventoji dvasia atveda mus pas Dievą. Bet mes turim stengtis verštis į tą bendravimą, mes turim rasti tą bendravimą, mes turim įeiti į tą bendravimą su šventąją dvasią, nes Dievas, be šventosios dvasios bendravimo nebus nieko. Aš net vienu momentu pradėjau galvoti, kad aš iš viso bendravimo neturiu, bet kai ruošiausi dalinti žodžiu ir kai jau šiandien paskutinę savo frazę namuose pasakiau, supratau, kad Dievas mane įtikino, kad turite tą bendravimą raminkis. Va, bet aš norėčiau didesnio to bendravimo. Žinot, jūs visi girdėjot apie Katrin Kulman tarnavimą Benihilą arba apie tą knygą Labas rytas šventoje dvasioje. Aš irgi ją skaičiau ir irgi ten šantažu užsiminėjau, Dieve, ateik, arba ateik taip, būt kaip Muntijanas pasako, Dieve, ateik. Bet, nu, žodžiu, ką aš ten neišdarinėjau, kad gauti tą bendravimą. Atrodo, remičiams 15, gal 30 parašyta, kad šventoji dvasia mus myli. Ir aš tikiu, kad tas, kuris dirbo su manim, vedė mane, atnešė gyvenimą į mano gyvenimą, atnešė gyvenimą ir prabudimą į mano šeimą, kad jis iš tikrųjų mane myli. Ir jisai mane pažįsta. Ir kaip aš norėčiau susipažinti su juo ir turėti tą bendravimą. Nes bendravimas, kas tai yra bendravimas? Kai tu kalbėsi, kai tu praleidi laiką. Tas dialogas ne tai, kad ten pasakai ir viskas. O atgal, o ką jisai tau pasakė, o kaip jisai išsprendė. Kažkada meldžiausi už savo pažįstamą, sunkus ten jai toks buvo laikotarpis. Ir aiškiai gavo, kad šventoji dvasia žino visus atsakymus. Mes tam Jono 14:16, irgi mes žinom visi šitą rašto vietą, Jono 14:16. Ir aš paprašysiu Tėvą, ir jis duos jums kitą godėją, kad jis liktų su jumis per amžius. Aš pažiūrėjau šito žodžio godėjas, kokia yra reikšmė. Yra tas graikiškas žodis parakletos, tas godėjas, kuris reiškia ne tik godėją. Jisai reiškia pagalbininką, padėjėją. Jisai reiškia globėją. Ir jisai reiškia, pavyzdžiui, advokatas. Nu, aš tai taip savo kaip gynėjas. Taigi, šventoji dvasia mūsų padėjėja, mums padėjėja. Ir jeigu padėjėja, tai jinai gali padėti mums, nu, kiekvienoje gyvenimo srityje, visur gali padėti. Būk palaiminta. Bet ar mes kreipiamės tos pagalbos? Aš tokį epizodą, vat, kuris man labai užstrigo, jisai, nu, gal nebuvo toks reikšmingas, bet man buvo labai svarbus. Mamu, išduosiu dabar vieną paslaptį tokią. Nu, aš turiu namų grupę ir mano namų grupė ir mano mama ir teoriškai mano sesė ir mano abidvi dukros ir kiti. Ir aš jaučiuosi atsakinga už kiekvieną ir visą tokia užsisukusi tarnavimuose ir iš vis gyvenime ir taip. Ir grįžtų namo. Mano mama labai mėgsta skaityti. Nu, mėgsta skaityti, čia švelniai tariant. Jeigu aš sakau, mama mėgsta skaityti, aš nieko nesakau. Tai va, nu, ir jinai su tokiu, žinot, jau pamačiau mamos veidą, jau supratau, kad jau kažkas šiandien gerai. Ir jinai man atneša tokią knygą, matai, ką aš skaitau. Nu, ir ten Kristaus kapas ar kažkas ten tokio. Ir pradėjo man mama dėstyti ten tas tiesas iš tos knygos. Ir mane, žinokit, tokia neviltį, tokia neviltis mane apima iš mamą. Nu, bet taigi Biblijos, aš jau iš tos Biblijos, aš ten įrodinėjęs ten. O mama, vat, supratau, vat ne.
Būt ten irgi istorikai rašė. Ir žinokit, ir aš taip, aš tikrai labai nusivyliau, man taip pergyvent pradėjau ir nuėjau, kaip tik atėjo mano laikas melstis, aš nuėjau į kambarį. Ir sakau, Dieve, tai ir ką dabar? Biblijos neskaito, skaito savo knygas ir dar stoviu, va taip suprantat, va mūrų tiesiog ant to. Ir man liūdna ir aš nežinau tiesiog, kaip šitą kalną tiesiog va išmušti. Ir girdžiu, man Dievas sako, parašyk jai žinutę. Parašyk jai SMS, kad tu perskaitysi šitą knygą. Nu, gerai, ačiū Dievui, kad man užteko proto neklaus Dievę, ar tu čia tikrai sakai, ar tu man sakai, ar tu tą turi omeny. Nu, žinot, kaip mūsų ten. Aš bėgom už telefono ir parašiau mamai žinutę, kad mamyt, nepyk, aš perskaitysiu šitą knygą. Vat kas yra bendravimas su šventąją dvasią? Ir jinai išnaudoja, šventoji dvasia išnaudoja mano šitą žinutę. Ir kitą rytą, aš nežinau, ar kažkaip, žodžiu, kitą dieną mama skaitė, neatsitraukdama Bibliją. Ir žinot, ką jinai man pasakė? Kad jeigu ne tavo žinutė, aš Biblijos nepradėčiau skaityti. Vat kas yra, kai tu bendrauji su šventąją dvasią, kai tu, jeigu aš parašyk SMS, taigi aš galiu nueiti. Bet parašyk SMS. Vat aš apie tokį bendravimą kalbu, kokį mes turim turėti, nes jis kiekvieną problemą išspręs. Vat viską, kas yra, vat viską išspręs. Nes va tas, kur čia išversta, kad tai yra godėjas, tai ir, ta prasme, ir tas, kas padeda tau, tavo padėjėjas visuose reikalos. Ir tokių, žinot, neateina ten dukra, tarkim, ne tai, kad, va, dešimt nėra, va, o man norisi, kad jinai būtų namuose, man ramiau. Ir pabandyk tu jai visą laiką skambinti, jinai pyksta, kad aš ją kontroliuoju. Tai aš kitą metodą dabar turiu. Aš sakau, Dieve, aš taip ir tu, Dieve, bet tu esi dvasia, tu esi su ją ir su manim vienu. Tu jai kaip nors pasakyk dabar, kad jau laikas eit namo. Ir sėdžiu, laukia. Ir ateina. Žinot, kaip gera, bet čia tikrai tų pavyzdžių yra tiek daug, kai yra va, tas bendravimas. Vakar irgi sakiau, Dieve, pažiūrėk, tas verslas biški stringa, tugi man davė šitą idėją, nes aš tiksliai žinau, kad čia iš Dievo. Šįryt man ups mintys, ups, prasidėjo judėjimas. Aš galėčiau čia pasakoti ir pasakoti, bet aš noriu pasakyti, kad ne. Tai va, kad ant kiekvieno žingsnio reikia su jo. Toks pas mane paprastas metodas, kad jeigu tik kažkas, aš iš karto einu, kaip aš sakau, skūstis. Dieve, mes turim problemą. Ir aš stebiu ir žinokit, nėra turbūt klausimo, kur Dievas nejudėtų, kur aš tikrai nematyčiau, kad atsako, kad jam, ir aš matau, kad jam rūpi, tie mano, atrodo tokie visai nedvasiniai dalykai. Ir Dievas padeda. Arba vat kaip aš šitą suprantu, tas kaip čia advokatas yra, kaip aš sakau, gynėjas. Aš čia, žinokit, taip suprantu, kaip, nežinau, man atrodo, Izaijo 43 skyriuje, bet čia jau tokie labai rimti dalykai, kad jis tave apgins. Kai ten rašo, kad ir tautas už tave atiduosiu, žmonės už tave atiduosiu. Šventoji dvasia tave gins, Dievas tave gins, jeigu kažkas išstos prieš tave. Jeigu tas kažkas bus tau pavojingas, Dievas patrauks tą žmogų. Tokia mūsų yra šventoji dvasia. Arba va tas va irgi, kad jinai yra godėja. Mes visi pereinam visokius laikotarpius savo gyvenime. Šventoji dvasia godžia. Aš žinau tą prisilietimą, kai ateina ta, ups, ir skausmas pasitraukia, ir akimirksniu. Ir tik šventoji dvasia gali taip, bet kaip priartėja. Tai taip, kur tas skausmas? Jau nėra skausmo. Nes šventoji dvasia prisilietė. Arba toliau eilutė, vat, čia mes 16 eilutė, kad paprašysiu tėvą ir jis duos jums kitą godėją, o paskui 17 eilutė vadina, kad yra tiesos dvasia. Ir aš galvoju, kad kaip būtų gera, kai mes visi turėtume bendravimą su šventąją dvasią. Ir mes vaikščiotume visi tiesoje. Ir mes raštą skaitytume šventosios dvasios pagalbą. Ir mes matytume tuomet tą tiesą dvasinėm akim.
galbūt pas mus mažiau būtų moterų aprengtų bažnyčiose nesąmoningais rūbais ir nesąmoningom spalvom. Nes žmonės matytų daugiau negu, taip pasme, daugiau negu parašyta, negu raidė, galbūt nebūtų maišto prieš pastorių moterį, jeigu mes vaikščiotume toj tiesoj ir būtų ta, aš tikiu, būtų vienybė bažnyčioje, jeigu mes visi vaikščiotume bendravime su dvasia, kuri yra tiesos dvasia. Tu negalėtum bendraudamas su tiesos dvasia nepamatyti, kad Dievas sako bažnyčiai ir daro bažnyčioje, ne? Mes patys žinotume tą tiesą. Bet ir tas yra, aš nežinau, galbūt esat irgi susidūrę su to, vat, su to tiesos dvasia, vat, to, kaip tai apsireiškia. Žinot, ne vieną kartą tikrai jutau, kad atvažiuoju, atrodo, kad ir patepti žmonės, ir pamokslininkai, ir jie kažką sako, o tu vidum, žinai, nu ne. Net verkia vidui pas tave. Nu, tikrai, žinai, ne. Nes tiesos dvasia sako, ne. Jisai kalba, kad jis dedasi, kad jis kalba mano žodį ir iš manęs, bet ne, tai nėra tiesa. Tai žinokit, kai tu bendrausi su šventa, gal tu ten kažkurio momentu ten iš... Bet vis tiek jisai tave sugražina, tu žinai tiesą. Ir niekas tave negali suklaidinti, nes tu tą tiesą žinai, nes vidus tau, tapsime, liūdė, kad tai yra tiesa. O mes neturim vienybės. Ne. Atrodo, žinot, atrodo visi ten bėga viena kryptimo, kitas į kitą pusę, o kur, o mane dvasia veda. Nu, bet nu, jeigu tai yra viena dvasia, jinai negali skirtingus dalykus žmonėm kalbėti. Skirtingiam žmonėm skirtingus dalykus. Ir čia šitame irgi matau, kad nu, labai svarbu bendravimas su šventąją dvasią, jeigu tu nori išlikti tiesoje. Pas man dabar toks paskutinių laikų, dalinomės, o čia su Ingas, o aš negaliu klausytis pamokslo. Aš taip mėgau pamokslus, aš juos valgydavau tiesiog. Aš klausaus ir dabar negaliu. Aš tiesiog taip noriu, kad mano mokytojas iš ten tiesiog, kad aš noriu ant tiek iš Dievo gauti, kad jisai mane mokytų, kad jisai mane pildytų, kad jisai man kalbėtų. Ir kad nu, tikrai norisi, kad tas gyvenimas nu, būtų visai kitoks. Ne? Žiūrėkit, ką šventoji dvasia padarė. Šventoji dvasia pagimdė Jėzų, kaip taip. Nusileido ant Marijos ir jinai tapo nešia, ne? Kai tu bendrauji su šventąją dvasią, tavo gyvenime atsiranda vaisių. Tavisa, nėra šis be šansų, kad tu bendrautum su šventąją dvasią, o tu vaisių nebūtų. Nes tu vis tiek, tavisa, tu vis tiek tapsi tas nešis, vis tiek kažko pastuosi, vis tiek kažkas bus, šia Inga man neseniai liūdėjo. Sakai, tu savo, aš sakau, žiūri ir matau regėjimą, kad tu laukia, Inga, sakau, aš neištikėjusi. O paskui net žiūri, sako į tave, o jau kurgi tas pilvas. Kavo, nu gal jau tikrai kažkas ateis. Arba, žiūrėkit, Jėzus tarnavimas, kol nenusileido ant jo šventoj dvasia nieko jisai negalėjo padaryti. Šventoji dvasia ant jo nusileido ir tada jisai pradėjo tarnauti, šventoji dvasia nuvedė į dykumą, šventoji dvasia nuvedė į ant kryžiaus ir jisai turėjo tą bendravimą. Ir mes kiekvienas turim. Žinot, aš labai, man taip gražu, kai kiti pasakoja ir kaip aš matau va, tos, kurie turi tokį artimą bendravimą su šventoja dvasia, kiek vaisių jų gyvenime, tapsime, kokie jų gyvenimai, taip noris irgi tokio, kad mano gyvenimas būtų toksai. Ir aišku, nežinau tai, kad Dievas man patvirtino, kad aš turiu tą bendravimą, bet aš noriu turėti daugiau to bendravimo kitokį. Mes, kokioj čia, jo, čia trečias, antras korintiečiams 3:17. Viešpats yra dvasia, o kur viešpatės dvasia, ten laisvė. Ir žinot, ką aš pastebėjau irgi noriu pasidalinti, mes kai važiuojam į encounterius, pas mus būna šokiai. Ir aš pastebėjau, kad visada,
nu, gerai, ne, gal ne nu pirmų ten tų mūsų, to pasme, tų mūsų inkautorių, bet paskutiniais, nežinau jau kiek kartų, šventoji dvasia ateina per tos šokius ir taip galingai, nu tiesiog tu žinai, kad atėjo, vat Arvidas liūdėjo, kad matė, kad Andžela išgyveno prisilietimą šventosios dvasios, net matėsi, ne, bet, ar nežinau, man atrodo, iki to, ir tai buvo irgi, aš stovėjau po kairę nuo kryžiaus, Inga po dešinę, ir taip Dievas, nu taip prisilieti, taip atėjo šventoji dvasia, kad jau viskas, jau, nors tu griūk, aš jau ten stoviu su jėgu ir irgi galvoju, kad tik prie manęs niekas neprilystų, niekas čia nesutrukdytų, ir toks, nu ir toks vyksta, toks pokalbis, tokie, aš tokius intimius dalykus kalbu, ir staigi aš tokį raginimą gaunu, kad pažiūrėk į Ingą, ir aš taip atsimerkiu, žiūriu, nu aš matau, kad irgi Dievas prisilietęs prie Ingos labai galingai. Ir paskui, kai mes grįžom į kambarį, jinai man liūdėjo, kad Dievas jai rodė apie mane ir tai buvo taip stipriai susijęs su to mano pokalbiu su jo. Prisilietimai paskutiniu metu šventosios dvasios tai yra tokie, nu tokie dažni, bet aš va čia apie tą laisvę kalbėjau ir aš galvoju, kad nu kodėl per šokius? Vat kodėl jisai per šokius ateina? Ir ne viena aš, to prasme, patiriu, aš nežinau, gal ten kiti mūsų tarnautai paliudytų žmonės. Aš galvoju, kad mes per tos šokius tiek atsipalaiduojam, tiek mes ten tą savo, ten tą protą, ir tiek mes viską tiesiog atlaisvimą, tiek ir ateina Dievas ir prisiliečia. Vat, nes mes, nes vat per, jau per tos šokius, tai jau mes tikrai laisvė, ta prasme, laisvė rodom, laisvai jaučiamės. Ir taip, galbūt tai Dievui patinka, ar jisai ateina, aš nežinau, ten vaikinai patyrė to ar nepatyrė, bet aš jau ne pirmas, ne antras ir ne trečias encounteris, aš jau tų šokių laukiu, nežinau kaip, nes aš žinau, kad šimtoj dvasia taip prisilies, kad vau, bus. Tai ir jisai kviečia mūsų laisvę. Ir tas bendravimas su šventoje dvasia atneša laisvę į mūsų gyvenimus, nes... Nes tu pradedi daugiau suprasti, tu, tau lengviau kovoti, žinot, vat, Andželos irgi liūdimas, kai jinai kalbėjo po encounterius, girdėjot, kad jinai sakė, kad nesvarbu ten tie išlaisvinimai, nesvarbu tie išgydymai, nesvarbu niekas, svarbu, kad tu atrandi šventąją dvasę. Ir aš irgi tokią prieškimą gavau apie encounterius ir man jau nesinori kalbėti apie išlaisvinimus, apie nieko, o tik apie tai, kad tu susidursi su Dievu, jisai ateis. Ir kai jisai ateina, nu, tikrai tie demonai, jie patys pabėga. Nedaug pastangų dėti nereikia. Ir tai ir atneša tavo, kai ateina šventoji dvasia, kai ateina Dievas. Viskas, lygos išeina, demonai išeina, tavo depresijas išeina, bet tau reikia to prisilietimo jo, vat, kaip ir sesė pasakojo Andžela, kad viskas, jai viskas pasidarė nesvarbu. Nes jinai pagaliau atrado. Atrado tą ir viskas, ir atėjo jai tą laisvę. Aš noriu dar kitą eilutę čia paskaityti. Skaitėmės, kad viešpats yra dvasia, o kur viešpatės dvasia, ten laisvė. Ir tada mes visi atidengtų veidų, lyg veidrodėje regėdami viešpatės šlovę, esame keičiami į tą patį atvaizdą, iš šlovės į šlovę, veikiami viešpatės, kuris yra dvasia. Ir irgi pastebėjau, atidengtų veidų lyg veidrodį. Žinot, kuo daugiau dabar šventoji dvasia ateina pas mane, to daugiau mane kaitina. Aš nežinau, ar jūs suprantate, apie ką aš kalbu. To daugiau visokių procesų vyksta. Tokių, jau geriau jų nebūtų, bet ko gero jų neišvengsi. Ne? Ir vat tas toks procesas tavo įimas, kad tu eini tikrai iš šlovės į šlovę, iš vieno lygio šlovės į kitą lygį, žiūri į viešpatį, gerėsi jo, nes tavo tikslas tapti panašių į ją, ne? Kaip čia sako, kad esame keičiami į tą patį atvaizdą. Bet visa tai padaro veikiami viešpatis, kuris yra dvasia. Viso to mūsų procesu, kad mes tampame panašus į Jėzų, atspindim jį, visą tą procesą stumdo, visą tą procesą, už tą procesą net atsakingas yra šventoji dvasia. Ir jeigu mes neturėsim bendravimo, tai mes, ko gero, ir nepasieksim to lygio, kad mes tapsime panašus į viešpatį, į kurį mes visi norime tapti panašus. Tai va, aš labai
labai norėjau papasakoti apie truputį, nes aš jums tikrai prisižadėjau, kad čia bus labai trumpai viskas. Ir tikrai yra begalė vietų apie šventąją dvasę, kur galima būtų labai daug kalbėti. Bet man tiesiog norėjasi pasakyti, va tai, ką aš išgyvenu ir va tai, per kokius dalykus aš einu ir ką aš patyriau. Ir tiesiog kiekvienam, nežinau, kad Dievas padėtų tiesiog, įdėtų į širdį, kad iš visų jėgų ieškoti bendravimo su šventąją dvasę. Nes tada, žinokit, jeigu toks prabudimas, jeigu tokie dalykai atėjo į gyvenimą žmogaus, vat kaip mano, kuris net nepažinojo Dievo, ne, kai šventoji dvasia atvedė mane, tada aš atsimenu į, čia buvo veiklių žmonių bendrijos banketas, iš tikrųjų aš net nežinojau, kur aš einu, arba ne, aš einu į veiklių žmonių banketą, kai mane Dievas pirmą kartą pasitiko. Atėjau į tą veiklių žmonių bendrį, tą banketą ir sakau, atsiprašau, o tie kur čia tie veiklėjai, čia kas tie veiklėjai, nes ten visai nebuvo panašu, kad ten veiklų žmonės susirinko. Ir nežiūrint į tai, kad mano lūkesčiai buvo vienokie ir aš vis nesitikėjau, kad aš ateinu susitikti su Dievu, bet aš išgirdau liūdėjimus, įsivaizduokit, žmogus iš vis neparuo, man net neužsiminė, kad tai yra kažkas susijęs su Dievu ir aš priėmiau iš karto. Aš kartu patikėjau, aš kartu žinau, kad tai yra tiesa. Ir viskas tik dėl to, kad nesu manim jau padirbėjo, kad jau Dievas mane paruošė, mane negazdino niekas. Sekančią dieną buvo bažnyčiai susirinkimas, kaip Dievo mersis kalbom, nei mane tos kalbos neišgazdino, dar mane ten ramino tie, kas pakvietė, lanto tavęs negazdina, niekas mane negazdina, čia stebuklai ir niekas mane čia negazdina. Ir aš viskam pasiruošusi, Tai vat, jeigu šventosios dvasios prisilietimas ar tas skraidimas virš gyvenimo padaro tokius stebuklus žmogaus gyvenime, kai jisai dar nepažįsta Dievo, tai kokius stebuklus jisai gali padaryti mūsų gyvenimu, kai mes jau pažįstam Dievą, kai mes jau tiek daug žinom, kai mes jau tiek daug galim, nes mes esam su Dievu ir jisai mūsų stiprina. Tai kiekvienam linkiu, aš sau linkiu, kad aš tikrai turėčiau stipresnį bendravimą su šventai. Ne tai, kad ten aš jaučiu prisilietimą ir ateimą, nu nežinau, dabar kažkaip paskutinį kartą sekmadienį, kad aš norėčiau kiekvieną dieną, kad kiekvieną dieną Dievas pas mane taip ateitų, kad aš kiekvieną dieną su Jo va taip bendraučiau, ne tai, kad aš jam kalbu ir paskui žiūriu, ką jis man padaro, bet kad aš su Jo bendraučiau, kad jisai galėtų tikrai galingai veikti mano gyvenime ir kad aš tikrai ateičiau į tą paklusnumo lygį, kaip su tuo SMS-u, kad aš daryčiau, ką man Dievas besakytų ir kaip keistai tai neatrodytų. Tai va, ir aš noriu labai trumpai pasimelsti, kad tiesiog mes visi turėtume tą bendravimą ir turėtume tą šlovingą gyvenimą, kokiam Dievas mus pakvietė ir kokiam mes nusipelnę esam. Oras, Sara. Oi, Dieve, kur aš yra. O Dieve, mes prašom Tavęs, Dieve. Aš pati įdėk troškimą, Dieve, kad mes turėtume bendravimą su šventąją dvasią, kad mes ieškotume to bendravimo, Dieve, kad mes siektume bendravimo. Dieve, padėk kiekvienam. Aš pati duok tos išminties ieškoti bendravimo, ieškoti to, kas brangiausia, Dieve. Aš pati mes medžiam, Dieve. Mes tikrai, Dieve, norim eiti iš šlovės į šlovę, Dieve. Mes norim kito lygio, Dieve. Viešpatie, mes norim, kad Tu per mūsų, Dieve, keistum mūsų gyvenimus. Keistum mūsų šeimas, Dieve, kad Tu keistum šitą miestą, Dieve. Kad mes klausytumėmės Tavęs, kad mes ateitume pas Tave, kad mes pasitartume su Tavim, Dieve. Viešpatie, padėk mum, įdėk tą troškimą, įdėk tą supratimą, Dieve. Įdėk tą supratimą, kaip stipriai mums reikalingas bendravimas, Dieve. Dieve, mes meldžiam Tavęs. Mes trokštam to bendravimo, Dieve, tokio galingo bendravimo, kuris atneša prabudimą, kuris atneša, Dieve, gyvenimą, kuris viską pakeičia, Dieve. Viešpatie, mums reikalingi Tavo patarimai, Dieve, mums reikalingas Tavo vedimas. Viešpatie, mes norim eiti per gyvenimą Tavo vedami, Tavęs vedami, Dieve.
Viešpatie, padėk mums. Padėk mums suvokti, suprasti, pamatyti, panorėti Dievę. Viešpatie, mes trokštam, Dieve. Dieve, mes taip norim, kad Tu ateitum pas mus kasdien, Dieve. Kad mes turėtume su Tavim, Viešpatie, ilgus pokalbius. Kad mes pažintume Tave, pažintume Tavo būdą, Tavo charakterį, Dieve. Kad mes nors truputį pažintume Tave labiau, negu mes dabar pažįstam, Dieve. Aplankyk, Tėve, kiekvieną. Aplankyk šventuoji dvasę, ateik pas kiekvieną. Apreikš save, parodyk save, Dieve. Aleliuja, Viešpatie. Viešpatie, mes taip norim kitokio gyvenimo. Mes taip norim kitokio gyvenimo, Tėve. Mes norim gyventi tiesoje, Dieve. Mes norim panašyti į mūsų Viešpatį, mes norim panašyti į Jėzų. Dieve, padėk mums. Vesk mus šventuoji dvasia. Vesk, Dieve, keisk mūsų gyvenimus. Keisk mūsų tarnavimus, Dieve. Keisk, Dieve, mūsų pažinimo lygį. Tavęs ieškojimo, Dieve, lygį. Viešpatie, ir parodyk save, atskleisk save. Dieve, mes norim būti vaisingi. Mes norim būti vaisingi, mes norim kažką padaryti, Dieve. O Dieve, padėk kiekvienam. Padėk kiekvienam pamatyti Tave. Pamatyti šventąją dvasę, pamatyti Tavo svarbą. Padėk, Dieve. Ir apjunk mus, Dieve. Ir apjunk mus vienybėje, Dieve. Tavo vienybėje, kuri, Dieve, kuri stovės ant Tavo tiesos, Dieve. Padėk mums, Dieve. Aleliuja, Viešpatie. Ir mes dėkingi Tau, Dieve, dėkingi už viską, kad Tu padarėjai mūsų gyvenimuose, Dieve, ko mes dar nesuprantam, kas dar mums neskleista, Dieve. Mes dėkingi Tau. Dėkingi už tai, kad Tu judi ir darai, net kai mes to nežinom ir nesuprantam, Dieve. Nevertinam, nedėkojam Tau. Viešpatie, dėkui Tau. Dėkojam, kad Tu mus atveidi, Dieve. Kad Tu kažkada dirbai su mūsų širdim, Dieve. Kad Tu dirbai su mūsų širdim. Kad mūsų širdis suminkštėjo, Dieve, kad atėjo atgaila į mūsų širdis. Dieve, dėkojam, kad Tu mus atvedei prie kryžiaus. Kad Tu priminei mums viską, ką kalbėjo Jėzus. Dėkojam Tau, Dieve. Dėkojam, kad Tu atvedi mus pas Tėvą. Ir mes susitaikėm su Jo ir patyrėm Jo meilę, Dieve. Aš pati dėkuojam už viską, kad Tu darai šitoj žemėj. Dėkuojam Tau, Dieve. Ir mes norim, šventoj dvasė, mes norim, kad judėtum. Kad judėtum, Dieve, kad judėtum šitoj bažnyčiai. Kad judėtum mūsų gyvenimuose, kad judėtum šitą miestą, Dieve, šitoj šalyje. O, Dieve. Judėk, Dieve, mes meldžiam, Viešpatie, mes meldžiam už mūsų Lietuvą. Mes meldžiam už mūsų Lietuvą, nes tikim, Dieve, kad Tu pradedi veikti. Kad Tu pradedi veikti ir kad Tu atvesi mūsų tautą. Atvesi ją pas Jėzų, Dieve. Dėkojam Tau, Dieve. Dėkojam, judėk, judėk, keisk mus. Išmokyk mus paklusti Tau, Dieve. O kad mes Tau padėtume, o kad Tu galėtum mus naudoti, Dieve, o kad mes parašytume tos SMS'us, kada jos reikės parašyti ir neabejotume, Dieve. O, Dieve, padėk mums, padėk, Tėve, padėk, mes norim bendravimo, mes norim, kad su mumis būtų šventosios dvasios bendravimas.
Dievo, kuris viską žino, Dievo, kuris kūrė, kuris viską gali, mes norim, Dieve, kad tu kurtum mūsų gyvenimus, kad tu kurtum, Dieve, mūsų gyvenimus, kad tu kurtum mūsų šalies gyvenimą, Dieve. O Viešpatie, judėk, Dieve, mes norim tavo laisvės, mes norim tavo laisvės, Dieve. O mes smežiam, Dieve, kad griūtų religija, kad griūtų melas, kad ateitų tavo laisvė. Šventoji dvasia, kad ateitų tavo laisvė. Aleliuja, Tėve. Aleliuja, Tėve. O dėkojam tau, Dieve. Dėkojam, Dieve, kad tu rodai. Dėkojam, kad tu mokai mus. Aleliuja, Viešpatie. Dėkojam už šį susirinkimą, Dieve. Ir dėkojam, Dieve, kad mes biški labiau pradėsim tavęs ieškoti ir ieškoti tavo bendravimo. Aleliuja, Viešpatie. Amen. Aleliuja. Ir mes dabar pagėduosim apie šventąją dvasę. Aš noriu paprašyti Arvido. Ir prieš tai paskaitysiu, Jolanta, duokit man, prašau. Mes dar surinksim po to paukojimus ir aš noriu žydams 13 skyrius 5 eilutė, gal ant sienos. Žydams 13 skyrius, tai bus hebrajams 13 skyriui 5 eilutė parašyta. Gyvenkite be godumo pinigams. Pasakyk savo gyvenui, kaimynui, gyvenk be godumo pinigams. Būkite patenkinti tuo, ką turite, nes jis pats yra pasakęs, niekad aš tavęs nepaliksiu ir nepamiršiu, neapleisiu ir nepaliksiu. Taigi, Viešpats sako, nebūkite godus pinigam, nes pats Dievas jumis rūpinasi. Jis kaip ir sako, tu nebūk godus, negailėk pinigų. Nes pats Dievas pasakė, aš jūs niekada neapleisiu ir nepaliksiu. Vat būtent, kada jisai kalba apie pinigus, jisai kaip ir garantuoja tau, kad jis nepaliks tave. Jis nepaliks tave, jisai duos tau sveikatos išminties, jisai duos tau malonę užsidirbti pinigų. Ir aplamai duos tau pinigų. Jisai yra tavo gyvenimo Viešpats. Ir vat man šitą rašto vietą labai parašyta. Patinka, sako, gyvenkite be godumo pinigams. Mes negalim krikščionis būti godus pinigams, nes mes turim Dievą, kuris mūsų aprūpina. O, jisai pats pasakė, čia ir parašyta, nes jisai pats pasakė, aš niekada jūs neapleisiu ir nepaliksiu. Kaip man patinka šitą rašto vietą? Kai šventoji dvasia iš tikrųjų apreiškia tau šitą vietą, kai pats Dievas pasako tau, aš tave niekada neapleisiu ir nepaliksiu. Todėl tau nereikia bijoti, tau nereikia būti godžiam, kažkaip taupyti, kažkaip tiesiog žinau, kad Dievas tave nepaliks. Ai, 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 kaip gerai, taip? Ir mes dabar galbūt surinksim paukojimus ir gal panešiok šitos krepšelius, Erikai. Ir mes gėduosim giesmę Duh Svitoj, šventa dvasia dar tarp mūsų. O mes mylime tave, brangi šventoji dvasia. Ir žinote, aš jau noriu dar pasakyti, kad yra tokia rašto vieta, kad visi Dievo dvasios vedami yra Dievo vaikai. Visi vadimai Duhams Svetim suč Sinai Božiai. Dievo vaikai, jie tiesiog turi būti vedami šventosios dvasios. Šventoji dvasia veda mus paskui Kristų. Jis atveria mums žodį. Ir mes tikrai Dievo vaikai ir esam tie, kurie esame vedami šventosios dvasios. Aleliuja! Krikščionybė yra bendravimas ir sėkimas paskui šventąją dvasę. O ne tiesiog kažkokių apeigų ritualų atlikimas ir tiesiog tu kažkaip mokaisi lyg apie Dievą. Ne, tu pažįsti Dievą. Pati šventoji dvasia tau atveria Kristų. Jinai veda tave, tu esi Dievo vaikas ir dvasios vedamas. Kaip yra nuostabu, tiesa? Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų.
Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų dabar. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų, mes mylim tave. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų į moko mus. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų. Jeigu tu tiki, tau neįmanomo nėra. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų, jeigu tu tiki, jeigu tu tiki, tau neįmanomo nėra. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų. Duk Svitoji, Duk Svitoji, sėčias на этом Дух Святой разрушает ермо в твоей жизни. Дух Святой сейчас на этом месте. Дух Святой. Дух Святой сейчас на этом месте. Дух Святой сейчас на этом месте. Если веришь ты, то все тебе возможно, когда Дух Святой сейчас на этом месте. Если веришь ты, то все тебе возможно, когда Дух Святой сейчас на этом месте. Если веришь ты, то все тебе возможно, когда Дух Святой сейчас на этом месте. Если веришь ты, то все тебе возможно, когда Дух Святой сейчас на этом месте. Когда Дух Святой сейчас на этом месте, когда Дух Святой сейчас на этом месте. И знаете, что я посакишу, гал трумпам тарп сиски, знаете, что я хочу посакить токи далека, как апе Швенте Дваси, из тикрую, даug галима кальбети. Ир Jėzus pasakė savo mokiniam, kad jie nepasitrauktų iš Jeruzalės, bet kai ant jų nužengs šventojo dvasia, jie gaus jėgos. Ar jūs sutinkat su tuo, kad mes esam silpni žmonės? Ar tu jautiesi silpnas? Bet kada Dievo dvasia, šventojo dvasia ateina ant tavęs, tu gauni jėgos. Žmogus yra ribuotas. Jisai negali visur būti tuo pačiu metu. Jis negali visko suprasti. Bet vat būtent šventoji dvasia, jinai veda mūsų į tiesos pilnatvę. Dievas, kuris žino viską ir širdžių sumanimus. Žinot, kada Jėzus vaikščiojo žemėje su mokiniais, jis turėjo 12 mokinių. Jie galėjo klausti jo visokių klausimų. Jisai tiesiog buvo jų mokytojas ir ganytojas. Bet jisai jam pasakė, aš nepaliksiu jūsų našlaičiais. Sako, aš išeinu. Aš būsiu nukryžiuotas ir prikeltas trečią dieną. Bet aš paprašysiu tėvą ir jisai duos jum kitą godėją ir globėją. Kitą. Aš išeisiu, bet bus kitas godėjas, globėjas, kuris mokys jūs ir ves jūs į tiesos pilnatvę. Ir žinote, Jėzus 4 skyriui, 18 lūtėje, jisai sakė, viešpaties dvasia ant manęs, nes jis patepa mane skelbti gerąją naujieną vargšams,
pasiuntė mane gydyti tų, kurių širdis sudužusios, skelbti belaisviams išvadavimo, akliesiams regėjimo, siuntė vaduoti prislėgtųjų. Jeigu aš esu pilna šventosios dvasios, mano gyvenimas, mano tarnavimas išvaduos prislėgtų žmonės. Aklieji gali praregėti. Šiandien šitas pasaulis yra aklas. Šiandien yra daug žmonių, kurie gyvena paleistuvystėje, nuodėmėje. Šiandien daug žmonių, kurie vaikšto tamsoje, jas vagia, meluoja. Kiek daug skirybų, kiek daug abortų, kiek daug skausmo šitoj žemėj. Ir Jėzus pasakė, šventoji dvasia ant manęs, kad be laisvė išeitų į laisvę. Tik šventoji dvasia, kur yra ant tavęs. Ir jeigu tu su ja artimai bendrauji, gali išlaisvinti žmonės. Jokia teorija, jokia religija, niekas negali išlaisvinti. Bet jeigu bažnyčia, jinai pilna šventosios dvasios, jeigu aš esu pilnas šventosios dvasios, jeigu esu šventosios dvasios vedamas ir turiu tą bendravimą su šventąja dvasia, apie ką va šiandien kalbėjau, tada Dievas veiks galingai, kada bažnyčia pilna šventosios dvasios, aklieji praregi, be laisvė išeina laisvė. Šiandien daug žmonių, kurie nori laisvės, kurie nori gyvenimo. Žinote, Lietuvoje yra labai didelis skaičius žmonių, kurie baigia gyvenimą su savižudybe. Taip? Tauta yra depresuota. Tauta yra prislėgta. Labai didelė problema alkoholizmo, narkotikų. Labai daug burtininkų, ekstrasensų. Visko tiek daug. Ir kas išlaisvins šito žmonės? Tu ir aš. Jėzus sakė, šventoji dvasia ant manęs, kad be laisvė išeitų į laisvę. Bet kai Jėzus prieš prisikeldamas pasakė mokiniams, jūs pasilikit Jeruzalėje. Ir kai ant jūsų nužengs šventoji dvasia, jūs gausite jėgą. Ta pati jėga, kuri nužengė ant Jėzaus, jinai šiandien yra ant tavęs. Ir sako, kai ant jūsų nužengs šventoji dvasia, jūs tapsite mano liudytojais. Tu gali liudyti Evangeliją, tu gali melstis už ligonius, už aklus žmonės, už luošus, už vargšus, už prislėgtus. Ir jie išeis į laisvę ir jie praregės, kada tu būsi pilna šventosios dvasios. O, kaip nuostabu. Tik šventoji dvasia gali šiandien išlaisvinti, be laisvės. Akliesiams duot regėjimą. Ir todėl, kada žmogus, jisai turi artimą bendravimą su šventąja dvasia, jis prisipildo šventąja dvasia. Šventoji dvasia gali atnešti laisvę žmonėm. Mes patys negalim išlaisvinti žmonių, bet ta brangi šventoji dvasia, kuri yra ant mūsų, kuri veikia per mus, kai mes kelbėm evangeliją žmonėm, kai mes meldžiame su žmonės, kai mes kalbam paprastus dalykus, galima labai gražiai pasakoti ir papasakoti labai gražų pamokslą, bet jeigu šventoji dvasia nepalies žmogaus širdies, šventoji dvasia apreiškia žmonėm Kristų. Amen. Kodėl jūs tokie visi liūdni šiandien, no? Paplokit viešpačiai. O, aleliuja. Ir žinote, kažkodėl turiu širdį dar perskaityti vieną rašto vietą. Labai svarbią rašto vietą. Aš paskutiniu metu labai daug galvoju apie gyvenimą. Todėl, kad aš neseniai palaidojau savo mamą ir aš kažkodėl labai daug galvoju apie tą gyvenimą žemėje. Koks trumpas tas žmogaus gyvenimas žemėje. Ir aš prisimenu, kaip mano mama, jinai ten tiek daug skaitė knygų, jinai apie žolelės domėjosi. Ir aš galvoju, bet kam tiek daug reikėjo prisikaupti žinių, kad paskui išėti iš šitos žemės? Kažkas yra įdomus, ne? Aš dabar esu tokiuose apmąstymuose apie gyvenimą, žinokite. Jėzus davė mums amžiną gyvenimą. Aleliuja. Ir Jono Evangelijoje 3 skyriui Jėzus sako, 5 lūtėj, iš tiesų sakau jums, jei kas negims iš vandens ir dvasios, negalės įeiti į Dievo karalystę. Yra Dievo karalystė ir tik žmogus, kuris atgimsta iš vandens ir dvasios, jisai įeis į dangaus karalystę. Koks trumpas tas žmogaus gyvenimas šitoj žemėj. Kodėl aš dabar apie tai mąstau? Nes aš gyvenau kartu su tuo artimu žmogum, su savo mama. Aš prisimenu visą jos gyvenimą, iki 20 metų jinai mane pagimdė. Bet visą tą laiką, kitus 47
7 metus aš mačiau žmogaus gyvenimą. Jis yra toks trumpas. Šitoj žemėje jis yra toks trumpas. Ir žmogus išeina ir jisai nieko negali nusinešti su savim. Nieko. Jeigu jis susitaikė su Dievu, jisai turi amžiną gyvenimą. Ir iš tikrųjų aš suprantu, kad šitoj žemėje mes gyvenam, kad amžinybėje gyventi su Dievu. Šita žemė yra pasiruošimas. Ir aš atsimenu, kai aš savo motinai skambinau, jis sako, aš labai sunkiai gyvenu. Aišku, jis taip suprato, jis galėjo tos sunkumus pasikeisti. Bet sako, jeigu ne Dievo žodis, sako, jeigu ne Biblija, aš neišgyvenčiau. Aš sako, gyvenu tokį gyvenimą, dėl to, kad aš žinau, kad aš gyvenu su Dievu. Aišku, jis daug dalykų neteisingai darė ten. Rūkė ar kažkaip ten. Tiesiog nevaikščiojo bažnyčią, neturėjo teisingo mokymo. Supratimo. Bet va taip, kaip jinai tikėjo Dievu, jinai skaitydavo raštą, kiek Dievas jai apreikšdavo, jinai žinojo, kad jinai įsidango. Jinai žinojo, kad jinai gyvens su Dievu. Ir žinote, mums svarbiausia šitoj žemėje gyvenant susitaikyti su Dievu. Ir aš noriu dar pasikartoti, nieko jinai nenusinešė su savim. Nieko. Iš tikrųjų, kaip neverta nieko krauti šito žemėje, ar sutinkat? Kaip neverta jokios informacijos tuščios krauti šito žemėje? Viską, ko mums reikia šito žemėje, tai pažinti viešpatį. Pažinti jį ir būti su juo. Nes su juo mes praleisim amžinybę. Ir va dabar mes jau ruošiamės tai amžinybei. Ir žiūrėkite, 6 eilutė. Kas gimė iš kūno yra kūnas, o kas gimė iš dvasios yra dvasia. Koks yra svarbiausias dalykas? Gimti iš dvasios. Gimęs iš kūna. Kai mes buvom laidotuvėse, mes matėm jos kūną. Jos kūnas gimė iš kūno. Ir tas kūnas nuėjo buvo užkastas į žemę. O gimęs iš dvasios yra dvasia. Tavo dvasia, jeigu jinai yra atgimusi, jinai turės amžinybę su Dievu. Svarbiausia, ar tu esi gimęs iš dvasios. Ar tu susitaikė su Dievu. Ar tu esi naujas kūrinys. Gimęs iš kūno yra kūnas, o gimęs iš dvasios yra dvasia. Nesistebėk, jog pasakiau tau, jums būtina gimti iš naujo. Būtina gimti iš naujo. Kas būtiniausia šitoj žemėj žmogui? Gimti iš naujo. Gimti iš dvasios. Kad savo dvasia susijungs su Dievo dvasia jau čia žemėj. O po to įvyksta ta diena, kai tu pereini pas tėvą į dangų. Bet jeigu tu negimsti iš dvasios, tu nesi Dievo vaikas. Ir kai bus tavo kūnas užkastas, tu eisi į pragarą. Taip sako Biblija. Ir tai yra tai, brangieji. Todėl mes turim kuo daugiau žmonių papasakot šitą tiesą. Mes turim jiem papasakot, nes jeigu jie neatgims iš aukšto, jie neregės Dievo karalystės. Ir Jėzus sako, jums būtina gimti iš aukšto. Tai yra būtinas dalykas, tai yra svarbiausias. Tau nebūtinai namą pasistatyti. Tau nebūtinai kažką tokio. Bet pats būtiniausias dalykas yra gimti iš aukšto. Gimti iš dvasios, nes gimęs iš kūno yra kūnas. Tavo tėvai pagimdė tavo kūną. Ir jisai yra kūnas, bet tavo dangiškas tėvas, dvasinis tėvas, mes kur meldžiamės tėvę mūsų, tu turi atgimti iš dvasios, kad dangiškas tėvas taptų tavo dievas, kad tu taptum Dievo vaikų ir kad tu turėtum amžiną gyvenimą kaip dovaną. Kada tu gimsti iš dvasios, Dievas padovanojo tau amžiną gyvenimą. Ir kada tavo kūnas žemėje bus užkastas, eisi į amžinybę su Dievu. Pats svarbiausias dalykas, amžinas gyvenimas yra kaip dovana tiem žmonėm, kurie gimė iš... Vėjas pučia kur nori, jo ošimą girdi, bet nežinai, iš kur ateina ir kur link nueina. Taip yra ir su kiekvienu, kuris gimęs iš dvasios. Nikodemas atsiliepia, kaip taip gali būti. Nikodemas tai buvo senas žmogus, rašto žinovas. Jisai gerai žinojo Bibliją, jisai buvo tikintis. Bet Jėzus pasakė, tu turi atgimti iš aukšto, tu turi susitikti su Dievu, tu turi gimti iš Dievo dvasios. Jėzus jam atsakė, tu esi Izraelio mokytojas ir šito nesupranti, iš tiesų sakau tau. Mes kalbame, ką žinome ir liūdėjame, ką matėme, jūs nepriemate mūsų liūdimo. Jei netiki man kalbant apie žemiškosius dalykus, tai kaipgi
tikėsite, jei kalbėsiu jums apie dangiškosius. Niekas nėra pakilęs į dangų, kaip tik tas, kuris nužengė iš dangaus, žmogaus sūnus esantis danguje. Kaip Mozė dykumoje iškėlė gyvatę, taip turi būti iškeltas žmogaus sūnus. Kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Jeigu tu tiki, atgimsti iš aukšto, tu nepražūsi. Kame yra pražūtis? Jeigu tu neatgimsti iš aukšto, jeigu tu nesusitaikai su Dievu, tu neturi amžino gyvenimo. Kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžino gyvenimą. Nes Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, paklausykit, kiekvienas žmogus, kiekvienas, tu negalvok, kad tau nereikia šiandien Dievo. Šiandien Dievas reikalingas kiekvienam žmogui šitam mieste. Kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Kiekvienas, kuris jį tiki, nepražus, bet turės amžiną gyvenimą. Kūnas bus užkastas, bet tai nėra pražūtis. Žmogus turi amžiną gyvenimą. Kodėl? Todėl, kad tiki Jėzumi. Todėl mums nereikia pergyventi, jeigu kažkas miršta. Ir mums nereikia bijoti mirties, nes mes turim amžiną gyvenimą. Aleluja! Amžiną gyvenimą. Ir žiūrėkite toliau. Dievasgi nesiuntė savo sūnaus į pasaulį, kad pasaulį pasmerktų, bet kad pasaulis per jį būtų išgelbėtas. Pasakyk, išgelbėtas. Dievas šiandien nori pasaulį išgelbėti, nes pasaulis eina į pražūtį. Kas nepažįsta Dievo, kas nėra gimęs iš dvasios, žmogus, kuris nesusitaikė su Dievu, jisai eina į pražūtį. Jisai pražus. Jisai yra miręs dvasiškai. Mirtis yra atskirimas nuo Dievo. Mirtis yra ne ta diena, kai žmogus užkamasamas į žemę. Bet jeigu žmogus nepriėmė Kristų, jeigu jisai negimė iš dvasios, reiškia, jisai miręs dvasiškai. Kaip svarbu tą žinią nešti šiandien kiekvienam žmogui. Dievas, žiūrėkite, 18 eilutė, kas jį tiki, tas neteisiamas. O kas netiki, jau yra pasmerktas už tai, kad netiki viengimio Dievo sūnaus. Šiandien mes negalim taip skelbti Evangeliją. Nu, patikėk Jėzumi. Kažkaip. Būk geras, patikėk Jėzumi. Žinai, aš pasakysiu, jeigu tu netiki Jėzumi, tu esi pasmerktas. Biblija taip sako. Jėzus sako, jeigu tu netiki, tu būsi pasmerktas. Ir pražūsi. Amžina pražūtim. Bet jeigu tu tikėsi, tu turėsi amžiną gyvenimą. Taigi mes turim amžiną gyvenimą, todėl mes džiaugiamas, kad šlovinam Dievą, kad kas jį tiki, tas neteisiamas. Dievas yra aukščiausias teisėjas. Dievo sosto pagrindas yra teisingumą. Pagal Dievo teisingumą visi žmonės yra nusidėjėliai. Visi yra nusidėjėliai pagal Dievo teisingumo. Ir atpildas už nuodėmę yra mirtis. Bet Dievas taip pamilo pasaulį, kad atidavė Jėzų Kristų. Jisai buvo šventas Dievo avinėlis, kuris paėmė viso pasaulio nuodėmes ant savęs. On visio pristuplėnėje vzal na sebe. Jisai paėmė viską ant savęs. Kas jį tiki, tas neteisimas. O kas netiki, jau yra pasmerktas už tai, kad netiki viengimio Dievo sūnums. O teisumo nuosprendis yra toks. Šviesa atėjo pasaulį, bet žmonės labiau pamilo tamsą nei šviesą, nes jų darbai buvo pikti. Ar jeigu tu šiandien dar nesi atgimęs iš aukšto, tu negali pasakyti, taip aš atgimęs iš aukšto, mes šiandien galim už tave melstis, kad tu gimtum iš aukšto, kad tu susitaikinum su Dievu, kad šventoji dvasia ateitų ir atgimdytų tavo dvasę ir kad tu taptum Dievo vaikas. Kad tu taptum Dievo vaikas. Dievasgi nesiuntė savo sūnaus į pasaulį, kad jis pasaulį pasmerktų, bet kad pasaulis per jį būtų išgelbėtas. Jėzus tai nėra istorinė asmenybė, dėl kurios šiandien mes tiesiog švenčiam Kalėdas ir Velykas. Jėzus yra pasaulio gelbėtojas ir pats svarbiausias tavo gyvenime dalykas. Kaip Jėzus pasakė Nikodimui, tau būtina atgimti iš aukštovo. Kas būtiniausia tavo gyvenime?
pažinti Dievą, atgimti iš Dievo dvasios, kad gauti amžino gyvenimo dovaną, kad nebūti amžiams pasmerktų. Nes kas netiki, tas yra pasmerktas. Taip? O kas tiki, tas bus išgelbėtas ir bus priimtas į Dievą. Tai yra labai rimti dalykai. Ir todėl mes kaip bažnyčia, mes turim kalbėti šiandien visiems žmonėm. Vat sutinki žmogų, kalbi su juo, žinai, kad jis netinkitis. Pasakyk jam šitą rašto vietą. Pasakyk jam. Sakyk, paklausyk. Nueik pas savo kaimyną ir pasakyk, tu nuostabus kaimynas, bet tu žinok vieną dalyką. Jeigu tu netikėsi, tu eisi į pražūtį. Jėzus atėjo išgelbėti pasaulį. Ir tai yra labai rimta, kada Nojus statė laivą, visi iš jo juokėsi. Bet kada buvo tvanas, visi pražuvo. Lygiai taip pat šiandien, kai kurie juokėsi iš Jėzus, iš bažnyčios. Oi, galvoju, čia šitie sektantai tikintieji. Bet iš tikrųjų mes turim amžiną gyvenimą. Mes esam Dievo vaikai, mes esam atgimę iš aukšto. Ir mes turim gyvenimo žodžius, mes turim šventąją dvasę. Ir Jėzus nori išgelbėti žmogų. Ir maža to, kad jis nori išgelbėti žmogų, dar jisai nori žmogų išlaisvinti, sutvarkyti jo santykius, jo širdį, jo sveikatą, jo gyvenimą. Koks yra nuostabus Jėzus. Aš vis daugiau įsimyliu į Jėzų. Jisai yra toks nuostabus. Jisai vertas, kad aš jį išlovinčiau ir pašvesčiau jam savo gyvenimą. Jeigu čia yra žmonių, kurie esat neatgimę iš aukšto, jūs galite ateiti ir mes jums... Tai yra Jėzus žodžiai. Tau būtina atgimti iš aukšto. Tau būtina. Tu gali teisų neišsilaikyti. Tu gali be teisų pragyventi geriau. Namą nepasistatyti. Profesija gerai, nei žemė reikalinga profesija. Visi dalykai žemiški, jie reikalingi. Bet būtiniausia, ko tu turi susirūpinti šitoj žemėj? Kad tu būtum atgimęs iš aukšto ir kad tavo artimieji būtų atgimę iš aukšto. Ir jeigu tu esi savo šeimoje ir sakai, svarbu, aš išgelbėtas, atsivesk, Andriau, pas Dievą visus savo artimuosius. Veskime pas Dievą visus savo artimuosius. Nes labai svarbu, kad jie atgimtų iš aukšto. Sutinkat su manim? Jėzus sako, tau būtina atgimti iš aukšto. Tai yra pats būtiniausias ir svarbiausias dalykas, susitaikyti su Dievu. Ir dabar mes atsistokim ir melskimės. Ir kas iš jūsų esat tikrai, galbūt jūs net vaikštot į bažnyčią seniai, bet tu žinai, kad tu neatgimęs iš aukšto, kad tu neturi bendravimo su Dievu, kad tu neturi troškimo, gali ateiti ir mes už tave melsimės. Jeigu tu žinai, kad tu nesi atgimęs ir mes melsimės, kad tu atgimtum iš aukšto, kad Dievo dvasia ateitų į tavo širdį ir kad tu atgimtum iš aukšto. Nes jeigu žmogus neatgimęs iš aukšto, jam yra, jūs mane galite atsisukti, nes aš su jumis melsės. Kada žmogus yra neatgimęs iš aukštos, jis tiesiog žino apie Dievą, kad yra kažkur Dievas, Dievas geras, bet prie ko čia aš? Bet kada tu paprašysi, kad Dievas atgimdytų tavo dvasę, sakysi, Jėzau, ateik, atgimdyk mano dvasę. Jis atgimdys tavo dvasę ir tu tapsi Dievo vaikas. Mes dabar melsimės ir visa bažnyčia melskimės, gerai? Jūs melskitės paskui mane. Jūs nori tapti Dievo vaikais. Dievas nori išgelbėti tave. Bet išgelbėjimo nebūna be atgailos. Nebūna išlaisvinimo ir išgelbėjimo be atgailos. Be atgailos nėra gyvenimo. Jėzus sako, atgailaukite, nes prisertino Dievo karalystę. Ir mums svarbiausia atgimti iš aukšto ir susitikti su Viešpačiu. Jūs norite atgimti iš aukšto ir turėti užtikrintumą, kad jūs turite amžiną gyvenimą, o ne pasmerkimą, kad tavo nuodėmės atleisios. Žinote, kai kurie žmonės, jie labai dažnai eina ir meldžiasi, jie labai dažnai eina, kad melsis šitą maldą atgimimo iš aukšto, nes tai Dievas atgimdo. Ir kol žmogus nepajaučia to liūdėjimo šventosios dvasios, kad jis yra atgimęs, jis ir gali eiti. Ar supranti kaip? Ir tai yra normalu. Tai yra normalu. Turi įvykti tas gimimas iš aukšto. Nes kitaip Biblija sako, žmonės, kurie negimė iš Dievo dvasios, jie yra rūstybės vaikai. Rūstybės, velnio vaikas, žmogus, kuris negimės iš dvasios. Bet jeigu tu esi gimęs iš Dievo dvasios, tu esi Dievo vaikas. Jono laiške parašyta, o tiem, kurie priėmė jį,
jis davė galę vadintis Dievo vaikai. Ar čia visi Dievo vaikai? Jis, jeigu aš jį priemu, jeigu aš atgimstu iš aukšto, aš esu Dievo vaikas. Gerai, jūs užmerkit akis, prašau. Labai gerai, kad jūs išėjote į priekį. Aš turėjau paraginimą apie tai kalbėti. Ir jūs karokit paskui mane maldai. Mes prašysim Dievo, visa bažnyčia už jūs melsis, kad jūs atgimtumėt iš aukšto, kad įvyktų tas gimimas. Nes Jėzus pasakė, tau būtina gimti iš aukšto. Sakykit, Jėzau, atleisk man nuodėmes. Atleisk man visas kaltes. Pasigailėk manęs. Atgimdyk mano dvasę. Aš noriu gimti iš aukšto. Aš noriu gimti iš naujo. Atgimdyk mano dvasę. Ateik į mano širdį. Šventoji dvasia, pripildyk mane. Aš noriu gimti iš aukšto, kad būti tavo vaikas. Ir aš dėkoju tau, kad tu ateini į mano širdį ir atgimdai mane. Ir aš tavo vaikas. Aš dėkoju tau, Viešpatie. O, dėkoju, melskimės, dėkoju, šventoji dvasia. Nužengk ant brolio, o nužengk, o nužengk šventoji dvasia, atgimdyk jo dvasia, Dieve. Tegul atgimsta jisai iš aukšto, te atsiveria jo dvasia nesakys, te gimsta jisai Dievo karalystė, te tampa jisai naujas kūrinys. O Viešpatie, o brangi šventoji dvasia, paliesk, paliesk, o duok jam Viešpatie atgimti iš aukšto, brangi šventoji dvasia. O, hajas, o to rodė šarą vakato to soną. O, rabakata poloma, mes meldžiam, kad atgimtų iš aukšto mūsų broliai, Dieve, kad jie taptų tavo vaikai, kad jie pergyventų tą dvasos liūdijimą. O, mes mylime tave, mūsų brangus Viešpatie. Mes mylime tave, brangi šventoji dvasia. Nužank ant mūsų brolių, atgimtik jų dvases. O, haleliuja. O kad jie taptų naujagimiai, kad jie taptų naujagimiai dvasioje, kad jie pamiltų neatmeštą Dievo žodžio pieną, kad jie norėtų valgyti Dievo žodžio pieną. O mes dėkojame tau, Viešpatie. O haleliuja, roba gabada, roba gabadolo bela. O saramana magama, melskime, soro manime panvundolo mala. O rabade rebe serebe šerebe rebe skoro brela. O roba dere dere bera. O roba reba degela bagalaba. O ramana rada soro bodoboro bashera. Pripildik brangi šventoji dvasia. Atgimdyk jo dvasia, Dieve. O loma gade mezandelama. O laba laba labo so. Aleluja, Dieve. Aleluja. Ir žinote, Petro laiške parašyta, jūs kaip naujagimiai kūdikiai pamilkite neatmeštą Dievo žodžio pieną. Iš ko galima matyti žmogų, kuris yra gimęs iš dvasios? Kada mažiukas vaikas gimsta į žemę, ką jis nori? Pieną, valgyt nori. Tu nori skaityti Bibliją? Nu va, maladzėts. Kada žmogus atgimsta iš aukšto, pas jį atsiranda alkis. Jis nori valgyti. Girsiu tave. Atsiras alkis, atsiras. Dabar čia gėdokim, jūs dar čia stovėkit. Mes dar melsimės už jūs. Atreit, pamalys. Gėdosiu, giriu tave. Erikai, eik pasimelsk už brolį dar. Girsiu tave. O visi kiti gėdokim. Mano Dieve. Girsiu tave. Išaukštinsiu tave. Girsiu tave. Girsiu tave, mano Dieve. Girsiu tave, giežuosiu giriu tau. Girsiu tave, mano Dieve. Girsiu tave, išaukštinsiu tave. Tu prikėlė.
тут виконуй мене. Саво кров'ю, Саво ока, тут прикинь мене. Как гиганчо у того ж я своя, ту напави мене. Саво кров'ю, Саво ока, тик та у шаре. Girsiu tave. Mes gyrėme tave. Mano Dieve. Mes mylime tave mūsų viešpatie. Girsiu tave. Giedosiu gyriu tau. Giedam tau. Girsiu tave. Šlovinu tave. Mano Dieve. Girsiu tave. Išaukštinsiu tave. Плави мене, Саво кров'ю, Саво ока, то прикинь мене. Халелуя, Ісус! Как иначе у того ж весоя, то не плави мене. Саво кров'ю, Саво ока, тих там шло небеса, тих там шло небеса, то не плави мене. Кров'ю Саво ока, то прикинь мене. Как иначе у того ж весоя, то не плави мене. Саво кров'ю Саво ока, ти та ушла веса, ти та ушла веса, гірсю тава. Girsiu tave, giedosiu gyriu tau. Girsiu tave, mano Dieve. Girsiu tave, išaukštinsiu tave. Girsiu tave, girsiu tave. Церковь, у меня появились какие-то новые силы. Благословенный брат, слава Богу, Шventoj dvasia atgimdo mūsų dvasia, taip? Jinai atgimdo ir tai yra nuostabu, atsiranda jėgos, atsiranda šypsena, atsiranda noras gyventi, atsiveria akis. Žinai, kai aš pirmą kartą meldžiausi atgailos malda, tai buvo gegužės mėnuo, aš išėjau ir pamačiau, kad medžiai žydi. Aš visą gyvenimą kažkaip žydėjo medžiai, bet man tai visai buvo jokio skirtumo. O staiga pasidarė įdomus gyvenimas. Staiga pasidarė gražus gyvenimas. Gamta graži. Aš pradėjau laukti visada pavasario. Man, kol aš neatgimėjau iš aukšto, man kažkokiais gėlės, sentimentai. Žinai, kada vidu yra tamsa, taip sunku. Bet kai Švento dvasia atėjo, taip gražu, kai gražu žmonės. Ir pati, kada graži gerai. Žinai, įdomu gyventi, tiesa. Taigi ką, brangieji, ačiū Dievui. Ir žinote, rytoj pas mus yra namų grupelės. Pas mus namuose yra 19 valandą. Gerosios vilties 1A505. Po to ten yra dar parašyti adresai, kur dar yra namų grupės. Tiesiog eikit į namų bendravimą, ypač tie, kurie neseniai va, tik tikėjot. Ateikit pas mus namo, mes pasimelsim, pabendrausim. Ir yra labai gerai kartu arbatos pagert, pasikalbėti, tiesa? Pas Jolantą kažkas irgi gali ateiti į namų grupę. Pas Ingą yra ten, yra adresai parašyti. Pas Arūną, vat. Ir tai yra labai svarbu tau turėti žmogų, kuris tave mokys, kuris tau padės Bibliją skaityti, pasimels už tave. Tau labai svarbu tokį žmogų turėti, kuris tau padės, kai tu gimėjai šitą žemę, tugi negimėjai taip, tu turėjai mamytę ir tėvelį, taip? Kurie tave maitino ir taip toliau. O po to jau, kai tu užaugai, tu pasidarė labai pratingas, kai mamam jūs nereikalingi, aš pas gyvensiu, kaip norėsiu. Ne? Nu čia būna sukylę tokie vaikai. Bet va taip ir dvasiniam gyvenime, kad tu gimsti iš dvasios, tau reikalingi dvasiniai tėvai, kurie tave pamokytų, padėtų tau. Todėl ateikit. Ateikit į lasteles, ateikit į bendravimus, ateikit į maldas prieš susirinkimus.
kad Šventoji Dvasia galėtų veikti daug, daug jūsų gyvenime. Taigi būkit palaiminti Viešpaties Jėzaus Kristaus malonę, Tėvo meilę ir Šventosios Dvasios bendravimas tebūna su mumis visais. Amen.